trečia diena ir rytas. Oi, paukštukai mane pažadino. Pusryčiam bandelės. Šiandien bus karšta diena. Reik atsigaut. Kaip ir įmanoma dar ir kuot. Viskas gerai. Man trečia diena, tai šiandien jau turėčiau pasiekti Vilnių ir Baltąjį tiltą. Kur ir pabaigsiu kelionę? Bet vienai liūdna. Ne, žinokit, sutikau labai daug žmonių. Smagu man. Čia ruošiasi daryti tokį dėl plaukiojančių. Čia tokia liktai policijavietė. Ai. Bet mes čia su tuo šeimininku susipykom. Taip. Už tai, kad pas mus va čia siurblinė yra, pas mus čia aukščiau sodai yra. Aš jo mačiau. Va, nu ir čia ta mūsų siurblinė biškį užima gal pusę metro jo žemės. Nu, tai čia skandalą kelia, kad pasiimkit, išsiimkit, įsinežinkit. Iš čia tokią pirtelį pastatė. Jo, aš mačiau, buvau paėjus vakar ir aš vakar irgi galvau, čia privati valda, ar ne privati, bet ženklų. Bet kad jis matot, jisai dabar nupjovė nei žalytės, nei nieko toksai, nu, šiais metais apsileido, mes čia gamtos apsaugai, kad jis per daug čia buvo gražat keliukas į viršų pakilt, dabar va ką jis padarė, tai mes čia gamtos apsaugai, tai jam premiją išrašė vienu žodžiu, pešamės. Taip, kaip privati teritorija, mačiau pakrantėj, visur yra šitie ženklai, kad privati valda. Pas mus šiandien tai daug kas ir plaukdavo, ir sustodavo, čia ir nakvodavo. Čia vat anksčiau čia buvo aikštelė tokia, tai ten ir palapinė pasistatydavo. Nu, žodžiu, gyvenam draugiškai, kol nesirado tas va vienas toksai. Kaimynas. Negeras žmogus. Šitas krantas toks mėlėtas, šiandien padarė. Čia natūraliai ar čia nebuvo? Natūraliai buvo. Ai, natūraliai čia buvo. Ir va čia šeštadienį žada liktai susirinkt liaudės. Nu, tai va, tokios biškai didesnės. O, geras. Va, tokios aukštės, bet jos labai žiauriai skanios. Aha. Čia kaip šprotai panašiai. Pusrytukam. Jo. Dukra atvažiuoja, tai dukram mėgsta baigti to žuvį. Reiks meškerą įsigyti ir man. Įdomu modelį, o ten išmoktai vieną, kitą, trečią kartą bandyti ir visus. Nepagausit, nu ir nereikia, nu ir pabėgs ar neištrakinti, tai problema didelė. Aha. Nu va tokios va ir kaip plaukioja tankiai, tai kiekvieno upėje yra jūsų žyvičių. Gal pagelbėjai? Jo, aš gal galvoju per tą pusę, gal. Aš susitempiau, jo, tai nes čia labai statu. Šiek tiek į priekį gal. Vat. Tai. Čia, kai užkrauta daiktų, tai jau sudėtingiau. Kai jo, šiek tiek. O, labai dėkui. Smagus rytas buvo, dėkui. Gerą kelią. Ačiū. Gerų pusryčių. Nu, sočiu. Labas rytas. O kur jūs plaukėt? Švenčionėlių iki gal Vilniaus arba Vievio planavom, bet galvojom gal Vilnių baigsim. Ai, Vilniuje, aš irgi iki Baltojo. Nuo kur? Nuo Žeimenos pradžios, Kaltinėnų. Ai, mes vėliau kad Ai, geras. Gerai, smagaus plaukimo. Pasiekiau Nemenčinį, 8 ryto. Apsipratau ant irklentės, galiu jau stovėti, sėdėti, gulėti, jei va noriu pasimti atsigerti, ten paeini į priekį, iš galo kažką pasimti, irgi įmanoma viskas. Vakar labai gerai dar draugai išsivežė šiukšlės, tai irgi svoris mažesnis.
Tai realiai tos vietos tikrai net dar yra daugiau, ant irglentės galima tikrai užsidėti. Gali tikrai gyvent. Paskutinę valandą priešinį vėją, matas iš medžių, dabar slepiuosi ir nuo saulės, ir nuo vėjo. Aš vos įdu. Karšta, 30 gal laipsnių. Čia pradėjau kelionę į Klaipėdą. Tai reiškia kelionės šitos pabaigą, kadangi liko 10 km. Ir išsilaipinsim baltajam. Priešinis, plaukiu čia palei krūmus, dabar pakeičiau pusę. Sudėtinga. Vėjelis. Eik tu. Dieve. Žiauru. Negaliu atsistojus, nes pučia. Va taip ir kapoju. Į baltąjį. Žiauru. Pakirto jau rankas. Prie pabaigos pavėjui. Tai labai gerai. Mano draugai jau irgi atvažiuoja, paims mane. Matrai, beveik 10 valandų ir klavimą šiandien. Nebenoriu sėdėti, nebenoriu stovėti, nebenoriu kupėti, noriu pasivaikščioti. Nebenoriu saulės. Tai, o jis nagi buvo kelionė, pasibandžiau keliauti. Tai tikrai įmanoma, be problemų, aišku, ilgesnį laiką. Tada reiktų jau irgi pastoviu stoti parduotuvės, pastoviu užsikrauti. Technika su irlentė visgi yra, manau, sunkiau nei su baidare keliauti, tai, bet aš manau, pats tas 3 dienom, aš dabar vat, pajaučiau jau rankas, bet dėl to, kad dabar vat, gal matyti koks vėjas ir dėl paskutinės atkarpuosiu tas kažkaip sunkiau buvo, bet šiaip viskas gerai, patiko, išsibandžiau irlentę, viskas labai gerai. Eisim dabar tvarkytis, ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad paremėt. Susitiksim kitame vloge. Ja.